Ką tik lėktuvas praskrido su uodega, o ta uodega ten to vietoj, kurioje garai nuo virdulio. Būtent ta pusė iš karto momentaliai ištirpsta. Žiūrėkit, kaip visai negaliu priartinti, gaila, čia su fotoaparatu filmuoju. Jie tiesiog ištirpsta. Akimirksniu. Geras. O toj vietoj, kur nėjo mano garai su actu, dangus tai toks su debesėliais. Atsi debesėliais. O čia žiūri mūsų chemtreilą. Va taukšt. Dar akimirka. Ir nieko nebeliks. Taip jiems reikia. Šikniams.